Jo, kaip nelaiku, Lukašenka lėktuvą užgrobė. Nelaiku, tai jūs norit pasakyti, kad tam galėjo būti tinkamas laikas? Nu ne, ne, bet jeigu ne lėktuvas, jau šią savaitę galėtume visi aptarinėti, ar nuo širdžiai Gabrielius Landsbergis atsiprašė Nausėdos žmonos. Kur sukritikavo, kad ponė Diana dar be skiepo, nu tai gal dar atras tam Gabrielius laiko. Pasiruošęs, Gabriukai? Šiandien tau didelė diena. Aha, jo, pasiruošęs, tik tai niekaip neįsirinku, kurį kaklaraištį užsirišti. Aha, žinai ką, Gabriukai, imk abu, nes šiandien turėsi nudirbti du darbus. Du? Na taip. Pirmą tu turėsi atsiprašyti Nausėdienės, o antrą aprėkti Baltarusijos ambasadorių. Ai, taip, jo, du. Taip, tai reikės dviejų kaklaraiščių. Aha, šitas toks draugiškesnis, toksai pozityvesnis, o šitas toksai griežtesnis, agresyvesnis. Taip, aha. Dabar atsimeni tekstą, kurį mokėme savaitgalį? Jo, moku. Pasakyk. Nu, sakau, kad moku. Pasakyk. Nu, gerai. Atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Žodžiai geri, bet melodija ne. O klausyk, Gabriukai, pabandom dar kartą, prašau. Atsiprašau, daugiau taip nedarysiu. Blogai, nu. Reikia kažkaip tai taip nuoširdžiau, Gabriukai. Na, pabandom dar kartą. 3, 2, 1, dirbam. Atsiprašau, aš žiauriai atsiprašau. Aš tikrai taip nedarysiu. Puiku. Taip ir paliekam, bravo. Taip ir pasakyk. O jei ambasadorius vis tiek neatleis? Koks ambasadorius? Nu, Baltarusijos. A Baltarusijos ambasadorius neatleis? Gabriukai, tu čia apie ką? Pirmiausia, tu turi atsiprašyti ponios Nausėdienės. Nu, jo, taip, susipainiau, taip, teisingai, žinoma, atsiprašyti ponios Nausėdienės. Taip, dabar supratau, turiu atsiprašyti jos, kad aš ją sukritikavau, kad ji nesiskiepija, dabar supratau. Taip, reikėjo prikasti liežuvį, reikėjo nesikišti, viską supratau. Ha, sugalvok tu man taip, atsiprašyti Baltarusijos ambasadorius? Wow. Nu, susipainiau, viskas, atsipainiau, dabar žinau, taip, atsiprašyti ponios Dianos, viskas. Klausyk, Gabriukai, aš vis dėlto tau įdėsiu į kišenę ledinukų. Ledinukų? Kokių dar ledinukų? Kaip tai kokių? Mėtinių čiulpiamų. Labai gerai gerkliai. Sveika. O tau šiandien reikės rėkti. Rėkti piktai, smarkiai ir galbūt net nemandagiai. Dieve, kur aš padėjau? Nereikės tų ledinukų. Klausyk, o kaip rėkti ant Nausėdienės, kad jinai nesupiktų? O, Gabriukai, Nausėdienė, tu supranti, ką tu kalbi, ar tu girdi, ką tu kalbi? O ką aš kalbu? Ne Nausėdienė, tau reikia prieiti Baltarusijos ambasadorių. A, taip, žinau, viskas, atsipainiau. Aha, nuo įtampo susipainiau. Taip, reiškia taip. Apriekiam Baltarusijos ambasadorių, atsiprašom Nausėdienės. Nausėdienės atsiprašom, apriekiam Baltarusijos ambasadorių. Baltarusijos ambasadorius, Nausėdienė, atsiprašom, apriekiam. Taip. Ša. Va, ką aš dabar pagalvojau, gal tuo pačiu juos ir pasikviesti pas mus į svečius, papietautume, pasikalbėtume, įsikalbėtume ir viską užglaistytumėm. Jo, galima būtų, taip, bet vaikai namie, girdės kaip reikiu. Reikia? Nu, ant ambasadoriaus. Kokio ambasadoriaus? Baltarusijos. Gabrieliau, aš kalbu apie ponę Nausėdienę, ją pasikviesti į svečius. A, taip. Daug logiškiau. Aha, daug geriau. Taip, pasikviečiam Nausėdienę, o Baltarusijos ambasadoriaus mes nekviečiam, ane? Tu turi jį apšaukti. Žinai, ką sakysi? Žinau. Nu, pasakyk man. Tai aš pasakysiu kažką ten, kad peržengtos visos raudonos linijos. Šitą pasakysiu dar, kad kyla grėsmė visos Europos Sąjungos piliečiams. Ir šitą palauk, pasakau dar. Mes šito nepaliksim, aš šitą pasakau. Vau, kaip baisu, Gabriukai, aš visa drebu, vau. Nu, baig, gerai. Čia svarbu yra ne žodžiai, čia svarbu yra tonas, energija. Kad suprastų, kad aš ką reikiu, supranti, kad Lietuva yra įsiutusi. Kad ta Lukašenka atsakys. Taip,
Palaikyk, prašau. Tik tai žinai, kad rodau, ar ne? Bet taip užtukus stipriai suspaus, gerai? Ir savo kojytį mažau, pradėk patai patrypti. Ko tu čia šaipaisi dabar iš manęs? Aš visiškai nesišaipau, Gabriukai. Čia yra rimtas pasiūlymas. Pas mus vaikų sodelyje, kai vaikas taip daro, visi supranta, kad pyksta. Va, prisiminiau. O, Gabriukai, tu moki tai padaryti, kad tavo ant kaktos vena iššoktų. Kas? Vena ant kaktos iššoktų? Aš nedarau jokių triukų su savo venomis. Nu, tai piktesnis atrodysi. O gal užtektų ne apriekti ambasadorių, o iš jo pasišaipyti? Nu, žinai, įjungčiau tą savo seną gerą aroganciją. Mielasis, mes daug kartų apie tai kalbėjom, kad tau nereikia naudotis aroganciją, kad tu be arogancijos esi ir taip jau arogantiškas. Pameni, kaip tu lygioj vietoj įžeidėjai ponę Nausėdienę, priminti? Atsiprašau, aš atsiprašysiu jos. Taip, gal ir pavyktų vieną išspausti. Ant kaktos. Nereikia ant kaktos tos venos, kai tu atsiprašinėji. Venos ant kaktos reikia tada, kad tu rėki. Bet aš nerėksiu ant Nausėdienės. Taip, todėl, kad tu rėksi ant Baltarusijos ambasadoriaus. Žinau. O taip, Nausėdienės ponios tu turėsi atsiprašyti. Žinau. Gražiai ir mandagiai. Žinau. O, tikrai viską žinai? Tikrai viską žinau. Mhm. Viską žinau. Taip. Nors ne viską žinau. Vat nežinau, su kurio kaklaraiščiu rėkt. O su kurio atsiprašyti? Fiksuojam. Su šituo rėkti, su šituo atsiprašyti. Supratau. Tai aš jau vaisiu. Eik. A, su kuriuo rėkti, primink? Tai kurį laiką į renko? Su šituo. Aha, supratau. Gerai, ačiū. Einu. O gal visgi su šituo atsiprašyti? Gabriukai, aš tau turiu kardinalų pasiūlymą. Užsidėk tu juodą golfą po švarku, gerai? Būk geras, užsidėk. O aš einu, atsisėsiu ant nusiraminimo kėdutės, kad nieko nepriekčiau, kad nieko man reikėtų atsiprašinėti. Aš pat, aš sėdėsiu to cinamono ar ne?